Labadiena, esu Vladas Turčinavičius, esu Vinco Krėvės Mickevičiaus memorialinio muziejaus Vilniuje vadovas ir galėčiau keletą žodžių jums pasakyti apie šį muziejų, taip pat apie Vincą Krėvę. Tai kas domintų jūs čia dabar? Ar Vinco Krėvės darbo kabinete? Kaip matote, čia yra keletas informacijų stendų apie jo gyvenimą ir keletas jo yra autentiškų pakabintų minčių jaunystės, kurios įdomios moksleiviams pasiskaityti. Čia mes parodome šitam stende, kad čia jis yra trijų universitetų profesorius, tai yra Vytauto didžiojo universitete Kaune, Vilniaus universitete ir Pensilvanijos universitete Filadelfijoje. Jo yra kilimas, čia matote, atsivežtas 1920 metais iš Azerbaidžiano. Na, yra persiškas kilimas, rankų darbo, išsaugotas. O išsaugojo, tarp kitko, ir perdavė muziejui, tai yra Korsako anūkė Jurga Ivanauskaitė. Čia gyvendamas 1940-44 metais, aišku, dėstė Vilniaus universitete. Ir taip pat buvo vienas iš organizatorių mokslo akademijos ir tarp kitko išrinktas pirmojų mokslo akademijos prezidentų. Jis čia turėjo, kaip matote, vat yra biblioteka dalis jo, turėjo apie 5000 tomų knygų. Dabar mes čia turime 500. Jo visa biblioteka yra atiduota Lietuvių tautosakos ir literatūros institutui. Jo yra staliukas šachmatų, čia autentiški krėslai su įdomiu gobelenu tų laikų dar dzūkiškų austų kaime. Na ir grįžę po paskaitų, Balys Sruoga, jo dvasios bičiulis ir draugas, žaisdavo šachmatais čia, prie šito staliuko. Ir mes galime dar pasižiūrėti labai, sakykime, tokį unikalų, įdomų jo rašoma į stalą sekretėrą, kuris turėjo užsitraukiamą dangtį. Išsaugotas. Čia mes matome jo darbo papkę, kurią padovanojo jam Amerikos lietuviai Filadelfijoje švenčiant jo 70-metį. Jo gimtėjo į sodybą su Bartinių kaime. Čia jau yra kėdė dar išsaugota, kuris sėdėjo su ornamentu, kaip matote, įspaustą. Čia galiu parodyti jo spausdinimo mašinėlę Korona, su kuria jis nesiskyrė niekur, čia dirbo ir nusivežė į Kauną. Ir 44-ais pasitraukdamas nuo Raudonojo fronto sovietinio į Austriją ir vėliau, aišku, nusivežė į Ameriką. Na ir mums atvežė jo dukra 92 metais gyvenimo, kada jis grįžo 20 metais į Lietuvą iš Azerbaidžiano. 22 metais išrinktas Šaulių sąjungos pirmininku ir jo gyvenime teko toks vaidmuo, kad jis buvo vienas iš organizatorių Klaipėdos sukilimo 22-23 metais. Būdamas pirmininku Šaulių sąjungos, jis organizavo Šaulių savanorius, padėdamas vyriausybei, kuri veikė labai slaptai šioje srityje, kad kaimyninė šalys nežinotų, o visuomeniniai organizacijai buvo lengviau visą tai veikti. Ir štai jis net važiavo į Vokietiją, derėjosi su Vokietijos kariuomenės vadu Hansu von Sektu dėl ginkluotės, o taip pat dėl vokiečių politinių organizacijų esančių Klaipėdos krašte ir dar veikiančios jų policijos ant dviračių nesipriešinimo yra. Aišku, 23 metų sausio 15, kaip žinote, Šiauliai vadovaujami kariškių išvijo prancūzus iš Klaipėdos. Na ir po mėnesio antantės vyriausybės, antantės šalių vyriausybės pripažino Klaipėdą de jure Lietuvai. Na, mes dabar esame Vinco Krėvės svetainėje. Čia taip pat yra parodyta keletas asmeninių daiktų. O taip pat informaciniai stendai, tai va čia daiktai yra atsivežti iš Amerikos, jo auksinis laikrodis su peiliuku kišeninis.
rašiklis. 1952 metais, įsivaizduokite, jis turėjo rašiklį. O čia Sovietų Sąjungai dar ilgai nebuvo. Čia jau užrašų knygutės, kuris dėstė Pensilvanijos universitete. Buvo slavistikos profesorius. Ir čia jau dar yra elektrinį virdulį kavai virti. Jis čia vaišindavo šioje svetainėje savo bičiulius, profesorius. Ir taip toliau, kad keletas jo daiktų asmeninių. Netgi degtukai padovanoti moksleivių iš Baku, kada jis išvažiavo 20 metais. Degtukus padovanojo ir sidabrinį porcigarą. O tokie dalykai yra išsaugoti jo. Ir čia parodyta motina Rožė, tėvelis Juozas. Na ir jam 2 metus teko studijuoti Vilniaus kunigų seminarijoje. Tėvelį įkalbėtą. Krivė gyveno Baku mieste 11 metų, nuo 1909 metų. Ir čia jis iš tikrųjų sukūrė savo žymiausius kūrinius. Čia jis įsimylėjo Rebeką Karak, kurią atsivežė 13 metais į Vilnių, slapta nuo tėvų, krikštijo į katalikų tikėjimą Oną Mariją ir suteikė santuoką jo draugas iš kunigų seminarijos Jėzukevičius kunigas Švento Mikalojaus bažnyčioje. Po metų jiems gimė ten Baku mieste dukrelė Aldona Oda. Na, o čia yra parodyta jo žmona jau Kaune, profesoriaus žmona, apsirengus tuo laiku pagal madą, suskrybėlaitė. Na ir čia panelė Aldona, jo dukrelė. Muziejuje buvo renginys draugystės atspindžiai, kuriame mes užmirštus faktus, užmirštus draugystės pavyzdžius atskleidėme, tai yra Krėvės bičiulystė su Jurgiu Baltušaičiu, o taip pat su Konstantinu Balmontu, kaip žinome, tai yra žymus pasaulinio lygio poetai simbolistai. Čia buvusioje miegamajame rašytojo yra dabar išplėstinė ekspozicija, jo kūrybos, jo gyvenimo. Ir čia parodyti vaizdai iš jo gimtinės su Bartonu Dzūkijoje. Toliau vaizduota jo mokslai Kijevo universitete. Taip pat jo darbas Baku mieste, realinės gimnazijos mokytojas. Ir toliau eina parodyti jo kūriniai orientalinė tematika, tai yra romanas Pratieka būdo ir rytų pasakos. Vėliau čia parodyta jo darbas ir gyvenimas Kauno mieste 20 metų. Čia parodyta jo garbės daktaro vardo suteikimas, Latvijos universitetas jam suteikė. Jis gyvendamas Kaune buvo humanitarinių mokslų fakulteto dekanas. 12 metų iš tikrųjų užsiimdinėjo daugiausiai organizacinių ir redaktorinių darbų. Jo redaguojami darbai buvo moksliniai mūsų tautosaka, darbai ir dienos, kuris ir dabar eina, tauta ir žodis. Šiame stende parodoma jo gyvenimas Amerikoje. Jis gyveno Filadelfijos priemiestyje ir dėstė Pensilvanijos universitete rusų ir lenkų kalbas ir literatūras. Ir iš tikrųjų jis visuomet ilgėjosi Lietuvos ir rašė savo laiškuose, čia yra parodyti jo laiškai. O taip pat jis švenčiant jo 70-metį Filadelfijoje, jis tarė žodį į Lietuvą, kuriame jis pareiškė, aš norėjau atvaizduoti milžinų sieną, sielą, senovinę Lietuvą. 1954 metais, Liepos 7 dieną, Krėvė mirė. Ir štai ką parašė žymusis poetas Nyka Niliūnas savo dienoraštyje. Filadelfijoje mirė Krėvė už vakar, pirmas įspūdis, lyg būtų miręs Nemonas, Vilniaus katedra arba Šatrijos kalnas. Taip giliai jis buvo įsišaknijęs mano sąmonėje. Nu, aš manau, ne tik jo sąmonėje, bet tų laikų visos kartos sąmonėje. Na ir čia jau nuotraukos
parodyta perlaidojimas. 92 metais jo dukra Aldona atvežė jo ir mamos savo palaikus ir perlaidojo į Subartonių kaimo kapines. Ir čia ant jo kapo yra žolinis paminklas. Tai va štai. Nu, čia pavaizduoti jo kūriniai. Ir Amerikoje, kas buvo išleista anglų kalba. Kaip žinote, jo vienintelė apysaka išversta į anglų kalbą Amerikoje, tai yra Pagunda. Labai aktuali tuo metu Amerikos visuomeniai. Matyt, dėl to ją išvertė. Tai yra parašyta jo dar 12 metais rusų kalba, norėdamas, kad paplistų plačiau lietuvių literatūros kūriniai. Taip, Vincas Krėvė paskutinį romaną parašė Miglose, kurio antra dalis čia buvo pasilikus Lietuvoje. Ją išsaugojo akademikas Bulovas ir 92 metais išleido rūpiščių Alberto Zalatoriaus buvo išleista. Siūlyčiau visiems paskaityti, nes tai yra parodyta pusiau dokumentika, Smetonos paskutinių metų valdymas ir nuotaikos Lietuvoje. Su kokiu nors režimu.